Iš tikrųjų, tai merginos noriu kreiptis į jūs. Aš visada tą žinojau ir buvom mes ir Prancūzijai buvom, nu Lenkijoje nesiskaitė, nes tenais irgi viskas ok. Prancūzijai, Vokietijai buvom, Turkijoje buvau aš, Ukraina irgi nesiskaitė, buvau Ukrainoje ir dabar vat, mes Ispanijoje. Iš tikrųjų, 600% galiu pasakyti, kad gražiausios merginos, gražiausios moteris iš tikrųjų esat jūs, lietuvės. Nu, lietuvės manęs buvo, iš kur jūs ten atvykot, jūsų ten palikonės yra iš Ukrainos, iš Rusijos, iš Baltarusijos, iš Lenkijos, nu, gracijas. Manęs svarbu iš tikrųjų, bet visos jūs, kurios gyvenat Lietuvoje, jūs esat iš tikrųjų gražiausios merginos, gražiausios moteris visam pasaulyje, kiek esu matęs iš tikrųjų. Procentaliai tai iš vis kosmosas. Mes dabar buvom 4 dienas Ispanijoje, nu blemba, nu gal... Nu iš tikrųjų, gal 3, galbūt 4 moteris gražias mačiau ir tai viena ar dvi buvo mulatės, pusiau juodaodės tokios ir turbūt viena maksimum Ispanė. Aš nežinau kodėl, bet galbūt jos neprisižiūri, bet, nu, ta prasme, be makiažo, nesidažo, galbūt netgi tų pačių antakių arba lūpų, bet šiaip jos ir fiziškai kitaip atrodo. Taip kad žinokit, kad jūs iš tiesų esat gražiausios, patraukliausios, geriausiai atrodot, fiziškai geriausiai pasirengusios jūs esat. Ir žinai, čia nais pamatyti kažkokią tai moterį arba merginą, kuri yra pasportavusi ir gerai atrodo, labai retas atvejis, kad būtų užpakalis, kad būtų kojos gražios, kad liemuo būtų siauras, nu, beveik to nepamatysit. Mes matėm čia nais, kad iš tikrųjų daug bėgioja, bet vėlgi bėgioja dažniausiai iš problemų, turint problemas, ta prasme, su dideliu viršsvariu. Taip kad žinokit, 600% aš jums dar kartą sakau, jeigu jums kažkas sako, kad jūs esat negražiai, nepatraukli, blogai atrodo, siūskit velniop, jūs super atrodot, nekvačkinkit savo galvos, sportuokit ir toliau, dar su didesnė galbūt motyvacija, galbūt šis video bus jums iš tikrųjų motyvacija, nepasiduokit, tinkamai valgykit, rūpinkite savo sveikatą, rūpinkite savo šeimą, savo būsimą šeimą, vyrų, vaikais ir taip toliau, ir nenuleiskit būtinai rankų. Jūs, merginos, esat geriausios.